Labas vakaras. Eteryje žinios, kurias paruošė init naujienų tarnyba. Trumpai, ką matysite netrukus. Korupcija kalėjimų departamente atskleidusi Kazieninė sulaukė ir ministro palaikymo. Kaune neurochirurgų priekabiavimą galimai patyrusios studentės palaikymo akcija. Didesniems policininkų algoms pinigų nėra, tad pasiuvo jiems naujas uniformas. O į karo muziejų atkeliavo Brazilijoje išsaugota dar visai gerai išsilaikiusi tarpukario karininko uniforma. Lietuvos miškuose naktimis aidi elnių meilės serenados. Po to, kai net žinios paskelbė, kad apie korupcijos liūną kalėjimų departamente viešai prabilusi Rasa Kazieninė patiria spaudimą darbo vietoje, tardymo izoliatoriaus darbuotoja pakvietė susitikti teisingumo ministras. Po susitikimo ministras pažadėjo nepalikti drąsios moters vienos ir prireikus net stoti ginti ją teismuose. O pati Rasa pripažino, kad be ją palaikančių žmonių ji greičiausiai iš vis nebūtų galėjusi toliau dirbti, o tuo labiau mėginti, ką nors pakeisti šioje sistemoje. Init žinių parodytas reportažas apie tai, kad korupcija ir nepotizmą kalėjimų departamente demaskavusi Rasa Kazieninė darbo vietoje Kauno tardymo izoliatoriuje patiria spaudimą sulaukė atgarsio. Susitikęs su ja, teisingumo ministras paskelbė, kad padarys viską, kad ji liktų savo pareigose. Be to, teisingumo ministerija kreipsis į teismą, kuris nagrinėja įmonės Niklita ieškinį prieš Kazieninę. Ir į teisminį procesą bandys įsitraukti kaip trečioji šalis. Aš kaip teisingumo ministras tikrai reiškiu paramą Rasai Kazieniniai. Ministerija tikrai nepaliks Rasos vienos. Šiandien vyksta teisminiai procesai. Ministerija bandys įsitraukti kaip trečioji šalis. Mes prašysim ir kreipsimės į teismą su tokiu prašymu, nes kadangi jinai, kai atskleidė ir paviešino ministerijai svarbią informaciją, jinai buvo mūsų institucijos darbuotoja. Ir noriu, kad jinai ir toliau tęstų darbą, kuomet Rasa atėjo į Kauno tardymo izoliatorių, reikalai ten pradėjo tikrai gerėti ir pirkimų prasme buvo sutaupyta nemažai lėšų, organizacinis darbas buvo taip pat atliekamas puikus. Pati Kazieninė, sako, svarsčiusi trauktis iš pareigų, tačiau supratusi, jog tai nebūtų teisingas sprendimas. Slegia ir jaučiu nusivylimą dėl neteisybės, dėl viso kito, tačiau tai niekaip nėra susiję su tuo, jog aš baigiu kovą ir pavedu visus, kurie manim tikėjo. Ir tie, kurie man padėjo, tada, kada buvo sunkiausia, tada, kada buvo šitos istorijos pradžia, prieš 2 metus, tikriausiai trauktis būtų neišeitis šiandien. Šiandien neišeitis. Tai reikštų mano ir mano šeimos pralaimėjimą. Tai reikštų, jog aš pasiduodu ir nebetikiu tuo, ką dariau iki šiol. Šiandien naujuoju kalėjimo departamento direktoriaus pavaduotojų paskirtas buvęs Juozo Bernatonio patarėjas Vainius Šarmavičius. Paklausta, kaip vertina naujai paskirtą darbuotoją, Kazieninė buvo atsargi. Tikrai mano tiesiog tada tokia subjektyvi būtų nuomonė, kuri išreikšta kaip grina tiesa. Ir aš labai to vengiu, pasimokius iš savo labai atviro nuomonės reiškimo. Jeigu tik laikas parodys, ką ponas Vainius gali, centralizuotų pirkimų, aš kiek žinau, centralizuotus viešuosius pirkimus kuruos, tai ką jisai gali, kiek jisai yra stiprus kaip asmenybė ir kiek nepažeidžiamas. Svarbiausia šitoje pozicijoje vidinės sąžinės balsas ir stiprus stubras. Po to, kai Kazieninė atskleidė korupcinius ryšius kalėjimų departamente, atsistatydė nuo šio departamento direktorė Živilė Mikėnaitė. Po institucijų atlikto tyrimo buvo atleistas ir Kauno tardymo izoliatoriaus vadovas Edvardas Kvetkauskas. Lietuva pagerbė žmonės, kurie antrojo pasaulinio karo metais gelbėjo žydus nuo holokausto ir paminėjo Vilniaus geto likvidavimo 75-asias metines. Prezidentė žūvančiųjų gerbėjimo kryžiumi apdovanojo 39 Lietuvos piliečius, kurie, rizikuodami gyvybėmis per antrąjį pasaulinį karą, gelbėjo žydus nuo mirtino pavojaus. Daugelio apdovanotųjų jau nebėra tarp gyvųjų, todėl apdovanojimus atsiėmė artimieji. Lietuva didžiuojasi kiekvienu tautiečiu per karą išdrįsusiu blogiui priešintis širdies gerumu. Tai buvo ne tik žodžiai, o veiksmai. Apsisprendimas atverti namų duris ir pasidalinti savo gyvenimu.
o galbūt ir likimu. Nes tuomet baigties niekas nežinojo ir vis vien rizikavo šeimomis. Valstybės vardu dėkoju jums visiems, teisuoliams, gelbėtojams. Visada saugokime atmintį apie mūsų teisuolius. Ir svarbiausia, branginkime jų paliktą šviesą mums. Žydų bendruomenė šią dieną laiko priminimu apie didvyrius visam pasauliui. Praėjus 75 metams nuo Vilniaus geto sunaikinimo, tapusio holokausto Lietuvoje simboliu, prieinama prie išvados, jog dabar lygiai taip pat svarbus kiekvienas liudijantis holokausto atmintį. Švenčiant valstybingumo šimtmetį, atminimo ženklas pasaulio tautų teisuoliams papuoš ir Vilniaus misionierių sodus, primindamas valstybės įsipareigojimą prisiminti savo didvyrius. Šiemet Lietuvoje minimos 77-osios holokausto metinės, o rugsėjo 23-ąją sueina lygiai 75 metai, kai buvo sunaikintas Vilniaus getas. Sekmadienį aukas pagerbs ir pats Lietuvoje viešiesintis popiežius Pranciškus. 14 būgnais ginkluotų studentų prie Sveikatos mokslų universiteto Kaune surengė palaikymo akciją, kurią nori apginti seksualinį priekabiavimą galimai patyrusią absolventę, socialiniuose tinkluose paskelbusią, kad prieš 6 metus Kauno klinikose prie jos priekabiavo 3 neurochirurgai. Buvusios medicinos rezidentės Julijos išpažintis Facebook'e sukėlė įvairių atgarsių. Tai per pasaulį nuvilnyjusio mitų judėjimo, kurio prabyla seksualinį priekabiavimo patyrusios aukos dalis. Studentė paviešino prieš 6 metus patyrusi tokius nederimus veiksmus iš 3 Kauno klinikų neurochirurgų. Šie savo ruoštų smogė atsakomaisiais veiksmais, apskundė merginą policijai už šmeištą. Ji buvo apklausta, kai rengėsi išvykti į užsienį. Šiuo metu jauna medikė gyvena ir dirba užsienyje. Jos prie Sveikatos mokslo universiteto atėjo palaikyti šios aukštosios mokyklos studentai ir kiti nebeingi mitių judėjimui. Šiuo metu Julija toliau kenčia ir yra buvo patraukta teisinė atsakomybė už galimą šmeištą. Ir tiesiog mūsų tikslas yra viešinti šitą situaciją ir noras, kad sureaguotų universiteto administracija, kad sureaguotų studentų atstovybė. Šitų situacijų yra daug ir labai liūdna, kad Lietuvoje mitų judėjimas neįsivystė pakankamai. Ir dar labiau liūdna, kad aukos kaltinimas pas mus yra žiauriai gajus. Ir manau, kad šitas dažniausiai ir nutildo merginas. Akcijos organizatoriai siekia, kad apie Julijos ir panašius atvejus būtų kalbama atvirai ir be užuolankų, o seksualinį priekabiavimą patyrę studentai išdrįsto apie tai kalbėti. Teigiama, kad šiame universitete studentai galimai patyrė ir diskriminaciją dėl lyties kilmės. Negaliu atsakyti konkrečiai dėl priekabiavimo, aš su juo asmeniškai nesu susidūrusi, bet dėl diskriminacijos, ypatingai lyties pagrindų, tautybės pagrindų mūsų universitete tikrai yra daug neadekvačių jokų laidomų per paskaitas ir ta problema yra. Julijai palaikyti skirtos akcijos inicijuotai paragino Kauno klinikų vadovus įvykdyti išsamų vidinį tyrimą susijusi su minėtais neurochirurgais. Taip pat siekiama, kad studentai galėtų kreiptis į vadovybę, jei patiria diskriminaciją ar priekabiavimą. Tam esą reikia sukurti efektyviai veikiančią skundo pateikimo sistemą. Gesinant gaisrą, skirtingų šalių ugniagesiai supranta vienas kitą ir be žodžių. Tai paaiškėjo bendrose pratybose Kauno rajone. Jose savanoriškai dirbantis Punsko ir Kauno rajono ugniagesiai kartu gesino degantį automobilį, išlaisvino nukentėjusįjį, likvidavo ugnį tariamame kateryje. Į Batnevos seniūnijoje esančius karjerus skubantis ugniagesių gelbėtojų automobiliai atvežė į pratybas 2 šalių gaisrininkus. Jie per 2 metus jau išmoko susikalbėti ir suderinti veiksmus gesinant gaisrus. Susidūrė, reiškia, 2 automobiliai ir vienam automobiliui buvo prispaustas nukentėjusysis. Kad išlaisvinti nukentėjusį, reikėjo atlikti 2 durelių pašalinimą, dalinį stogo pašalinimą ir vidurinio statramčio pašalinimą, tam, kad būtų saugiai iškeltas nukentėjusysis ir pradėtas jojo gaivinimas. Šios pratybos tai 2 metus trukusio projekto skatinančio savanorišką ugniagesių veiklą finalinis akcentas. Projekte dalyvavo Lenkijos Punsko ir Kauno rajono ugniagesiai savanoriai bei ugniagesiai gelbėtojai. Projekto įgyvenimui skirta 500 000 eurų. Už tai abiejų šalių tarnyboms pirkta reikiamos įrangos, automobilių, atnaujintos patalpos. Nusipirkom 50 komplektų.
apsauginių drabužių, tai yra šalmai, pošalmiai, apsauginiai drabužiai, batai apsauginiai. Ir... O kokius turėjote, kokie jie buvo pas jūs? Jie buvo suplyšę, jie buvo labdariniai. Ir mokymai, ir apsikeitimai patirtimi tarp Lenkų savanorių ir mūsų ne vieną kartą. Mūsų ugniagesiai vyko į Punską, į Krasnopolį. Jie, kaip matote, ir šiandieną jie yra atvykę pas mus. Tas bendradarbiavimas ir toliau vystosi labai gražiai. Ugniagesių savanorių yra mokęsis ir dabartinis Kauno rajono vicemeras Paulius Visockas, kuris teigia, jog tai yra labai prasminga veikla. Tie žmonės, kurie geba suderinti su darbo pareigomis, kurie turi tam laiko ir fizinių gebėjimų, yra kviečiami į pradinius mokymus, po to praėję kursą, jie dar įgyja kvalifikaciją, mokosi ir tada arba gali prisijungti, arba negali. Ir dar savanoriai ugniagesiai gali dirbti arba tiesiog gesinant gaisrus, arba dirbti prevencinį darbą. Vicemero teiginiams pritarė ir savo pavyzdžių liudija ir Punsko ugniagesiai gelbėtojai. Tarp jų yra ir lietuvių kilmės gaisrininkų. Mes gyvenam pasienėjai ir vieni kitiems galim su pagalba. Mes galim ir Lietuvą varuoti, o Lietuva gali pas mus varuoti su gelbėjimo įranga. Dviejus metus trukusio projektų ir mokymo aptarimas, kuriame dalyvavo Lietuvos ir Lenkijos ugniagesiai savanoriai, surinktas Kauno rajone Raudondvario pilyje. Nors pareigūnai algomis vis dar nepatenkinti, jų darbo sąlygas vyriausybė bando pagerinti ne tik galingais automobiliais, bet ir naujomis uniformomis, kurios šiandien buvo pristatytos visuomeniai. Policijai didesniems algoms pinigų nėra, tad nors galės pasipuošti naujomis uniformomis. Mums labai svarbu, kad policijos pareigūnas gatvėje jaustųsi patogiai, kad kai laukia šalta, jam nebūtų šalta, kai laukia lyja arba sninga. Tas irgi neįtakotų jo darbo, todėl prieš keletą metų mes pradėjome ieškoti naujos uniformos, kuri iš tikrųjų iš esmės nebuvo labai pakeista nuo 90 metų. Kuo šita uniforma skiriasi nuo senesnės arba nuo tą, kurią mes dėjome, tai visiškai prieita prie kitokio modelio. Visų pirma, jeigu mes šiandien turėjome ir tą, vadinkim, tokią lauko uniformą ir tokią išeiginę uniformą, tai mes ateityje planuojame turėti tik tai darbinę, tik tai lauko uniformą, kadangi tai yra mūsų pagrindinis, kaip jau minėjau, darbo įrankis, su kuriuo mes pusime visą savo darbo dieną nuo ryto iki vakaro, nuo vakaro iki ryto. Uniformas gamino švedų kompanija, tačiau generalinis komisaras išdavė, kad policija gamintojus rinkosi nusižiūrėdama nuo estų. Pareigūnai pademonstravo, kuo šios uniformos kitokios nei ankstesnės. Batai yra kvėpuojantis, Gore-Tekso medžiagos. Lengvumas jų yra nepalyginamai mažesnis negu buvo prieš tai ir tiesiog atidirbus ilgesnį valandų skaičių, nesvarbu kokia temperatūra, nejauti jokio diskomforto kojose. Yra žymiai daugiau kišenių, toliau yra paminkštinti keliai, nes pareigūnam tenka ir atsiklaupti, ir rašyti priklaupus, ir ant vieno kelio, ir ant abiejų, tai jau iš karto yra šiokia tokia apsauga kelienim. Toliau šviesą atspindintys elementai dėvėjimo atveju, jeigu skalbimi ir taip toliau, jie būdavo nusidėvi, nusitrina, net nevykdo savo funkcijos, tiesiog jie nebeatspindi šviesos. Šiuo atveju mes skalbdami, jie galim keisti į naują, nuklijuojam. Iki metų pabaigos maždaug 5000 policijos pareigūnų gaus naujas uniformas. Joms įsigyti skirta 5,5 milijono eurų. Lietuvoje yra daugiau kaip 8000 policininkų. Planuota, kad iki rugsėjo pradės veikti nauja sistema, kai policininkai galės užsakyti uniformas, nurodydami dydžius elektroniniu būdu. Vytauto didžiojo karo muziejų Kaune perduota išeivijoje išsaugota iš Brazilijos atvežta tarpukario Lietuvos karininko uniforma. Ją visi galės pamatyti, tik nebus galima pasimatuoti. Ilgus metus išeivijoje, Brazilijoje, saugota 1931 metų pilnos komplektacijos leitenanto laipsnį turėjusio karininko uniformą Vytauto didžiojo karo muziejui perdavė užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius. Garbinga, tikrai jaudinanti misija ir tai jau ne pirmas kartas, ir ne pirmas eksponatas, ir ne pirmas muziejus, kur suplaukia dabar iš viso pasaulio, iš įvairių kampelių. Ir uniformos, ir knygos, ir rankraščiai, ir kitokie istorijos paminklai, kurie mena mūsų šimtmetį. Taip jau labai simboliška, kad žmonės iš tikrųjų nori visą tai pažymėti, nori prisiminti. O šitas pats konkretus modelis yra iš tiesų retas. Pačios to laikotarpio uniformos yra retos Lietuvoje, kadangi po
40 metų sovietinės okupacijos daug daiktų na, iškeliavo po visą pasaulį ir muziejaus kolekcijos nėra tokios gausios, kaip mes na, galėtumėm įsivaizduoti, kad perpildytos to laikotarpio na, eksponatais dėja taip nėra, jų nėra daug, o konkrečiai šito 1931 metų uniformos modelio vos keli vieną tai. Muziejų perduota karininko uniforma su kepure ir perpetiniu diržu, tik be kokardos. Kartu su tarpukario leitenanto uniforma muziejų įsigijo ir dar vieną vertingą eksponatą – 1915 metų rankų darbo medinį lagaminą. Na ir dar vienas įdomus, ne tik vertingas, bet ir gana įdomus eksponatas yra lagaminas arba skrinelė rankų darbo 1915 metų priklaususi žmogui vardu Jonas Tervilius. Šitame lagamine uniforma Brazilijoje buvo saugoma daug metų ir būtent šitame lagamine ir pasiekė kolegas Brazilijoje. Šią Lietuvos karininko uniformą tarp kitų eksponatų bus galima pamatyti lapkričio gale, kai karo muziejuje bus atidaryta Lietuvos valstybingumo šimtmečiui skirta paroda Amžių kovoja, laisvę laimėjom. Pasimatuoti dėja jos nebus galima. Besimatuojant tikrai, na, mes jai pakenktumėm, tai na, manau, kad šį kart ne, kitais kartais kažką kita taip. Bet, na, originalių eksponatų, nu, paprastai, na, jau taip patausokim. Eksponatai atvežti iš San Paulo. Jie Lietuvos generaliniam konsulatui šiame mieste perdavė buvusio Lietuvos garbės konsulo San Paule Jono Valavičiaus artimieji. Uniformos nešiotojo tapatybė kol kas nėra žinoma. Rugsėjis tauriųjų elnių vestuvių metas. Kaip tik šiuo metu Lietuvos miškai naktimis aidi nuo jų baubimo. Giminės pratesimas elniams šventas reikalas. Visą rujos mėnesį patinai net nieko neėda, netas galvoje, kai turi aptarnauti 12 patelių haremą. Užtat šios visą mėnesį budriai juos saugo, kad niekas netrukdytų. Miške esantiems šiuo metu reikia būti labai tyliais. O, kai gerai. Tu pasakysi, kada? Kaip tarp žmonių, taip ir miške. Kaip prancūzai sako, cherchez la femme, šį kartą mes ieškojame ne moters, o elnės. Elnės ieškojame ne tik mes į televiziją, bet ir elniai, didingais ragais ir įspūdingų baubimų, bandydami privilioti savo į haremą kuo daugiau elnių patelių. Prasidėjo elnių vestuvės. Kai prasideda ruja, elniai baubė, kad prisiviliotų pateles. Joms labiausiai patinka stambiausias, kurio ragai didžiausi, o baubimas garsiausias. Tokio elnio hareme gali būti nuo kelių iki 14 damų. Patys stipriausi demonstruoja savo jėgą, pasirinka savo teritoriją, pačią geriausią, reiškia, kurie ir, aišku, kviečia pateles. Kuo stipresnis patinas, kuo jis turi didesnius ragus, kuo daugiau jėgos, tuo daugiau patelių pas jį. O mes šį vakarą girdėjome juos reumuojant. Ar balsas turi įtakos jų pasirinkimui? Be abejo, tai vat, ką mes šiandien ir klausim, kuo sodresnis balsas, gilesnis, to yra, reiškia, stambesnis patinas. Galima spėti, nes per visą rujos periodo patinas įsišaukia tiek, kad jisai spalio mėnesį praktiškai tik tai burna įsižioja ir garas išeina, jau baigėsi jo visas triukšmas. Bet iki to laiko jisai užkariauja daugelį širdžių. Kiek širdžių gali būti jo hareme? Įvairiai labai, nuo keletos iki 15, netgi iki 20 kartais, jeigu mažiau stambių patinų yra. Žinau, čia kaip ir, galima sakyti, kaip ir gyvenime, ar ne? Stambus, gražus patinas, jisai pasireklamuoja truputėlį, savo parodo, ką jisai gali, ir patelis prie jo limpa. Elniai poruojasi visą mėnesį ir tuo metu beveik visiškai nieko neėda. Žinoma, svarbu nesutrukdyti, nesumaišyti jiems to viso dalyko. Iš pradžių baubė, paskui poruojasi, o po to, kad atgautų jėgas, vėsinasi pelkėse ir upeliuose, kur kartais sergstimi haremo guli net ir kelias dienas. Ten dar išsivolioja dumble, kad taip greit neįkaistų ir būtų patrauklesni jau vėl netoliese jo lukuriuojančioms damoms. Elniai jautrus, ypač peruja, todėl norint jų neišbaidyti, miške reikia elgtis itin tyliai. Svetimus nuo saviškio elnio koščiodamos vaiko ir pačios elnės. Patinas tuo metu jisai dabar užsėmės kitais reikalais, ar ne? O visas jau haremas, patelis, kur yra aplink jį, užsima jo apsauga. Ir tai, ką mes šiandien girdėjom, kai vieną patelį mus tiesiog nu, šiek tiek apšaukė, aprikė biškį, tai vat būtent
šitų patinų apsauga. Apskritai elniai labai jautrus gyvūnai. Yra tiesiog toks posakis, sako žmonės, kad jeigu nuo medžiotojų galvos krenta plaukas, tai tą plauką stirna pamatys, šernas užuos, o elnės pajaus. Vien Padauguvos miškų masyve šiuo metu gyvena apie 300 tauriųjų elnių. Pasak girininko, elniams pats idealiausias miškas – jaunos kirtavietės. Sename miške beveik nerasi žvėrių, jiems ten nėra ką ėsti ir nesaugu. Tad bent jau elniams miškų kirtimas yra gerai. Įspūdingos ir elnių kovos. Gražiausi ragai būna, kai elniui 12 metų. Jie gali siekti ir daugiau nei 2 metrus. Tačiau, kad ir kokie ragai dideli, elnės bėga tyliai, neužkliūdamas, nes galva būna atlenkta atgal. Nors teoriškai jau vakar prasidėjo bobų vasara, orai rytoj atvės beveik per pus. Nakties temperatūra mažai skirsis nuo dienos. Gera žinia, kad išsausėjusius miškus pagaliau palaisys lietus ir bus galima tikėtis grybų. Nepaisant orų, lietuvių, ypač tikinčiųjų, laukia išties emocingas savaitgalis. Likite sveiki. Šiąnakt lietus vietomis galima perkūnija. Smarkus vėjas, temperatūra 11-16 laipsnių. Diena daug kur palis, galima perkūnija. Vėjas pietvakarių 7-12, daug kur gūsiai iki 20 metrų per sekundę. Temperatūra 13-18 laipsnių. Sekmadienį naktį vakariniuose rajonuose diena daug kur lis. Vyraus trumpas lietus, gūsingas vėjas. Temperatūra naktį 6-11, diena 12-17 laipsnių šilumos.